Lenovo ThinkBook 16P. Nešiojamas kompiuteris, apie kurį jūs iki šiol nieko negirdėjote ir kurio dar nėra galimybės įsigyti, bet po 7 minučių jūs jo norėsite. Kiekvienas nešiojamas turi turėti savo pirkėją, o Lenovo ThinkBook 16P atveju jis akivaizdus. Tai kūrybinių industrijų profesionalas, dirbantis su reklama, animacija, Adobe produktais. Šiandien apžvelgsime vienintelę šio ThinkBook komplektaciją, kuri bus prieinama Baltijos regione. Pradėkime nuo ThinkBook 16P parametrų. Nešiojamojo spartą užtikrina puikiai komponentų komplektacija. Vienas sparčiausių rinkoje 8 branduolių Ryzen 5 800H procesorius ir Nvidia GeForce RTX 3060 grafikos plokštė, kurie masyvios aušinimo sistemos pagalba leidžia užtikrinti didelį našumą, net esant ilgalaikiai apkrovai. Tiek 16 GB DDR4 operatyvioji atmintis, tiek 512 GB SSD kaupiklis gali būti keičiami ir plečiami vartotojo. SSD atveju yra ir papildoma jungtis antram kaupikliui. Paklaus fotografo ar grafikos dizainerio, kas jums svarbiausia kompiuteryje, išgirsime akivaizdų atsakymą – ekranas. Ir čia ThinkBook 16P žiba. Matinė QHD matrica, 400 N šviesumas, 100% padengiama sRGB spalvinė gama, gamykloje atlikta ekrano kalibracija ir Dolby Vision palaikymas. Su 16 ir 10 kraštinių santykių turime praktiškai berėmį dizainą. Kai prieš pusmetį pristatėme 4 mobilius Lenovo workstationus, ThinkBook 15P pristatėme kaip millennialso grafikos dizainerio geriausią draugą. Tiesa, tenka pripažinti kai kuriais atžvilgiais, kaip korpuso kokybė ar docking stationo pajungimo galimybėmis, nuo brangesnių ThinkPad konkurentų jis atsiliko. Lenovo ThinkBook 16P pasižymi ne tik didesniu ekranu, bet ir keliais svarbiais patobulinimais. Korpusas yra viena iš sričių, kur Lenovo su 16P padarė didžiausią pažangą lyginant su ankstesniais ThinkBook modeliais. Pilnai aliuminis korpusas, testuotas kariuomenės standartais, patenkins net ir prie ThinkPad kokybės pratusius klientus. ThinkBook 16P palaiko ir docking stationą, kuris leidžia vienu kabeliu perduoti ir maitinimą ir prijungti 4K raiškos monitorių su visa periferinė įranga. Docking station palaikymas nėra vienintelis dalykas, kuris daro ThinkBook nepanašų į kitus tokių parametrų nešiojamosius, kurie priskiriami gaming kategorijai. Tylesnis veikimas, Windows Pro operacinė sistema, fingerprint apsauga, kamera su fizinė užsklanda daro ThinkBook 16P grynakraujų verslo nešiojamu. Verslas verslu, paklausite, bet ar su juo įmanoma žaisti žaidimus? Žinoma. Visgi, ekrano QHD raiška netgi GeForce RTX 3060 dažnai bus per ribi naujausiams žaidimams, tad teks tenkintis Full HD rezoliuciją. ThinkBook 16P turi po 2 naujausios kartos USB ir USB-C jungtis, taip pat kombinuota ausinių ir mikrofono lizdą. Fotografus ypatingai pradžiugins pilno dydžio SD kortelės lizdas, leisantis foto ir video medžiagą iš SD kortelių perkelti be jokių adapterių. Tiesa, išorinio monitoriaus prijungimui teks naudoti arba USB-C, arba docking stationą. ThinkBook 16P neprarado ir kitų šios klasės tiksliniai auditorijai būtinų savybių, tokių kaip bendravimas per nuotolį. Šį segmentą įrašinėjame kaip tik su integruota ThinkBook 16P kamera, o garsą įrašinėjame su integruotais mikrofonais. Patalpa gana didelė ir čia yra jaučiamas gana nemažas aidas, tad galite nuspręsti, kaip mikrofonams sekasi su tai susidoroti. O kompiuterio garsiakalbiais rūpinasi vieni žinomiausių pasaulyje audio ekspertų Harman. Su ThinkBook 16P gausite ir vieną geriausių rinkoje tokios klasės workstationų autonominį veikimo laiką. Oficialiais duomenimis MobileMark 2018 teste užfiksuotas didesnis nei 5,5 valandos veikimo laikas. Mūsų atliktuose testuose baterijos veikimo laiku šis nešiojamasis nenusileidžia anksčiau testuotiems ThinkBook ir ThinkPad modeliams. Nepraleidome progos palyginti ir Lenovo ThinkBook 16P spartos su anksčiau apžvelgtais mobiliais workstationais.
Kaip galite matyti rezultatuose, 16P savo spartą ženkliai pranoksta nešiojamuosius su ankstesnės kartos centriniais ir grafikos procesoriais. Specifiniuose testuose galime matyti, jog GeForce RTX netgi ankstesnės kartos Quadro plokštėms prilygti vis dar negali. Tačiau ten, kur Quadro pranašumo nesuteikia, RTX 3060 be gailesčio susidoroja su senesniais grafikos procesoriais. Nors jau dabar klausite, kur vesti pinigus, būtina paminėti ir kompromisus, kurie leido Lenovo sutalpinti ThinkBook 16P į mažiau nei 2 kg. Pirmiausia, jei baterijos testai ir atrodo gerai, ji yra sąlyginai maža pagal workstation standartus – 71 Wh, kai tarp P serija turi 94. Tai pasiekime aukojant maksimalią komponentų spartą, kurią gaunate tarkim Lenovo P serijoje su Ultra Performance Mode arba gaming kompiuteriuose, kai įsijungia dulkio siurblio garso režimą. Žinoma, Ultra Performance Mode norisi, bet tai reikštų tiek garsesnį kompiuterio darbą, tiek trumpesnį baterijos veikimo laiką, tiek galimybės krauti nešiojamą per dockingą netekimą. Lenovo tai supranta ekstremalius projektus palikdama P serijos 3 ir 4 kg monstrams. HDMI jungtis irgi palaidota per anksti. Tai itin keista dėl protingo sprendimo iškelti esminės jungtis į korpuso galą, kur HDMI būtų puikiai tilpusi. Apžvalgą pristato Lenovo ir BT Cloud, Part of Scaling. Vieninteliai lietuviai sertifikuoti kaip Lenovo Workstation Expert ir lyderiai Baltijos šalyse pagal Lenovo pardavimus verslui.